Sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų žiūrovais. Šiais metais skirtos savivaldybės biudžeto lėšos šiems spaudinių leidybos projektams finansuoti. 1800 eurų Vilniaus dailės akademijos projektui Viliaus Naujiko fotografijų albumui Mano gentis leidybai. 400 eurų Vilniaus dailės akademijos projektui Almanachas Kupiškis kultūra ir istorija 2021 leidybai. 500 eurų Vladimiro Audicko knygos LDK bajoro Kristupo Audicko palikuonys leidybai. Šiais metais skirtos savivaldybės biudžeto lėšos 15 tūkstančių eurų šiems sporto veiklos projektams finansuoti. 1115 eurų Kupiškio rytinio sporto klubo aukštaičiai projektui istorinio lietuviško žaidimo atgaivinimas ir populiarinimas, dalyvavimas respublikinėse ir rajono varžybose įgyvendinti. 895 eurai projektui renginys skirtas istorinio lietuviško žaidimo lietuviško rytinio įrašymui į Lietuvos nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadą įgyvendinti. 3500 eurų viešosios įstaigos Kupiškio automoto sportas projektui čempionatų organizavimas įgyvendinti. 4000 eurų viešosios įstaigos Vaidota Racing Team projektui Kupiškio vardo garsinimas sporto varžybose Dakar 2023 pasaulinio lygio mastu įgyvendinti. 5490 eurų krepšinio klubo Kupiškis projektui krepšinio klubo Kupiškis veiklos plėtra įgyvendinimui. Birželio 23 dieną Kapiškėnai rinkosi į jubiliejinę Joninių šventę. Susirinkusius į ją linksmino Biržų ir Rokiškio rajonų muzikantai, skambiomis ir savo kurtomis dainomis linksmino muzikantas Rimvidas Kirstukas. Daug dėmesio buvo skirta kupoliavimui, ilgai ieškota ir paparčio žiedo, į pagalbą pasitelkiant keturkojus draugus. Vakaro eigoje Skapiškio bendruomenė vaišino bandelėmis, laičių moteris savo gamintais sūriais. Šventės varduvininkai buvo pagerbti nupintais ąžuolo lapų vainikais bei saldžiomis dovanėlėmis. Joninės vedė Skapiškio padalinio vadybininkė Skaistė Bakanienė ir Skapiškio miestelio bibliotekininkė Roma Bugailiškienė. 26-asis tarptautinis teatro festivalis Pienių vynas prasidėjo istorijos mokslų daktarės Aldonos Vasiliauskienės sodyboje, kur buvo minimas Ukrainistikos muziejaus veiklos 10-metis, atidaryta fotografijų paroda Ukrainos vaikai kalba. 26-asis tarptautinis teatro festivalis Pienių vynas prasidėjo Skapiškio Švento Hiacinto Jeckaus bažnyčioje. Vyko šventos mišios, kurios buvo aukojamos pagal graikų apeigų liturgiją ukrainiečių kalba. Jas aukojo Vilniaus švenčiausios trejybės graikų apeigų katalikų bažnyčios klebonas Mikalojus Ruslanas Kozelkivskis, OSBM, šios bažnyčios vikaras Tadas Volodymyras Godovanicas, OSBM ir Skapiškio parapijos klebonas Algirdas Kasper. Mišiose taip pat dalyvavo Kupiškio rajone gyvenantys ukrainiečiai. Melstasi už ukrainiečių ir lietuvių tautas, už taiką, už tai, kad agresorius atsitrauktų. Po šventų mišių gausus purys svečių rinkosi į humanitarinių mokslų daktarės Aldonos Vasiliauskienės sodybą, kur buvo minimas Ukrainistikos muziejaus veiklos 10-metis, atidaryta fotografijų paroda Ukrainos vaikai kalba. Jos iniciatorė Seimo pirmininkės pavaduotoja Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė. Prieš svečiams atvykstant į humanitarinių mokslų daktarės Aldonos Vasiliauskienės sodybą, čia šeimininkavo pulkininko Prano Saladžiaus šaulių Utenos apskrities 9-osios rinktinės kariai. Jie renginio dalyviams ruošė kareivišką košę ir arbatą. Nuo užvirimą, nuo pradėlą pastatymą iki valgymą 2 valandą su biškiuku. Kaip nulieta, ne? Taip. O mesytę atsidedat? O kaipgi ne? Va, pusė dėželė, pusė dėželė, pusė maisa kantrių. O, aliejus, sviestas. Kiaulienas, jautienas, kumpis. Košė turi būti sviesta sočiai, taip? Riebi, kad ta ne? Ne, nu tai... Kad neužstrigtų burnoj. Turbūt visur tas pats postukis galioja, kad sviestų košės nepagadinsi. O sako, košė neskanis, sako, kiek sviestą dedat, sako, tai kam gydėt, bus sviestas brangus. A tai kaip tu gali išvirti košį be sviestą? Mūsų va, žmonės, kurie verda, tai jie kiek? Gal kokius 3 metus drilinat, kol atitaikėt receptūrų, kiek produktų dėti, kad būtų skanu. Čia greikiai, va, greikiai matas, greikiai. Čia jau paskutinis etapas. Dabar tik išbrinkinti. Neuždengiu, dėl. Kokiu prieskoniu dedat?
Oi, paslaptis, paslaptis, visokių džiavintų prieskonių dedam, pipirų, druską, džiavintų morkų, petražalių, krapų ir visokių kitokių, kokius turim tuo metu, arba kokius nuperka, arba kuo iš namų atsinešam, visai būna. Aldona Vasiliauskienė svečiams papasakojo, kad yra užaugusi Skapiškyje, kad vėliau nusipirko šią sodybą, kodėl čia į amžino arkivyskupo Mečislovo Reinio, politinio kalinio, nukankinto sovietiniais metais Vladimiro kalėjime atminimą, kaip atsirado ukrainistikos muziejus. Ukrainiečių bendruomenės narys Mikolai humanitarinių mokslų daktarei Aldonai Vasiliauskieniai įteikė ukrainietišką pyragą. Noriu pasakyti, kad garbu šitas svečias. Pirmasis buvo Kupiškyje, buvo knygos pristatymas, paskui buvo Skapiškyje ir dabar vėl Skapiškyje, trečią kartą Skapiškyje. Ir mane lietuviai parapiečiai klausė, ar atvažiuos tas žmogus, apie kurį tu rašiai, metus ir du mėnesius pėsčiomis ėjo iš Sibiro pabėgęs vaikas 10 metų. Su močiute 82 metų pasiekė savo kaimą. Nu ir močiutė, tai kaip močiutė, jis aišku pas vaikus nubėgo pasidžiaugti, pasigirti. Nu taigi iš karto pranešė ir vėl buvo sugražintas į tą Sibirą. Į ukrainistikos muziejaus veiklos dešimtmečio minėjimą atvyko Kupiškio rajono savivaldybės mero pavaduotojas Eugenijus Cicevičius, savivaldybės administracijos direktorius pavaduotoja Ingrida Pernatavičienė, kultūros švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldinė, Seimo narė Paulė Kuzmickienė, Seimo nario Jono Jaručio padėjėjas Virginijus Umbra, Tautinių mažumų departamento direktorė Vida Montvedaitė, Vilniaus ukrainiečių bendrijos pirmininkė Natalija Šertvytenė, ukrainiečiai dvasininkai ir kiti svečiai. Šiandieną nuostabi diena, sulaukime Dievo palaimos ir tokio gražaus oro ir tokios gražios saulės. Baigėsi pavasaris ir laukiame vasaros nuostabios, tai tikrai džiaugsmo visiems yra. Aišku, įvykiai Ukrainoje temdo šitą gerą nuotaiką. Kartu su ukrainiečiais kraujuoja ir mūsų širdis, tas, kas vyksta, tas beprasmis ir protų nesuvokiamas karas, agresija prieš suverenę tautą tikrai nubloškė mūsų pasaulį daug metų atgal. Ir aš tikiu, kad progresyvios visos pasaulio jėgos vienijasi prieš šitą blogį ir tą kovą broliai ir sesės ukrainiečiai laimės. Tai mes tuo tikime ir todėl šiandieną esame kartu su jumis ir džiaugiamės, kad mes kupiškėnai turime savo bendrijoje virš 120 ukrainiečių ir širdimis kartu esame su jumis. Laiko tiekme 10 metų, jeigu taip žiūrint istorijos prasme, tai tikrai yra labai nedaug. Sekundė yra. Tačiau žmogaus gyvenimo prasme 10 metų yra labai daug. Ir šiandieną tas 10 metų šio muziejaus istorijoje tikrai sudėlioja labai didelę prasmę. Ir šiandieną mes Ukrainos įvykių eigoje ir šios parodos, kada vaikai verkia ir kas darosi Ukrainoje, įgauna visiškai kitokią prasmę. Tai dar kartą noriu pasveikinti visus su šia švente, su ta dvasios pakilimo švente. Tas, kas vyko bažnyčioje, tikrai labai nuteikia maloniai. Ir aišku, norime visi dėkoti profesoriai Aldonai už tą veiklą, ką jinai daro Lietuvos ir Ukrainos draugystės prasme, ką daro dėl mūsų Kupiškio krašto ir Skapiškio seniūnijos aplinkoje. Ta atrodo Ukraina kartu toli ir šiandien atrodo labai arti.
Kupiškio rajono savivaldybės mero pavaduotojas Eugenijus Cecevičius daktarei Aldonai Vasiliauskieniai įteikė savivaldybės mero pasirašytą padėką už ukrainistikos muziejaus įkūrimą ir religinių ryšių su Ukrainos bendruomenė puoselėjimą. Dėkojam organizatoriams, dėkojam labai daktarei Aldonai už tai, kad 26-asis Pienių vyno festivalis taip gražiai savo turinį įsupo ir ukrainistikos temą. Tai iš tikrųjų gerų įspūdžių visiems ir tegul šių metas Pienių vynas dar labiau suartina Lietuvos ir Ukrainos tautas. Renginyje kalbėjo Tarptautinio teatro festivalio Pienių vynas, Pienių medus ir Pienės pukas sumanytoja bei organizatorė režisierė Vita Vatoklytė. Šis festivalis iš tiesų daug dėmesio skiria laisvei, laisvės kovom. Šie metai yra Romo Kalantos 50 metų nuo tos dienos, nuo tų metų 72-ųjų, kada susidegino mūsų laisvės kovotojas, laisvės šauklys Romas Kalanta. Šiandien persipina mūsų ukrainistikos muziejus 10-metis, kuris iki vasario 24-os būtų turėjęs kitą turinį. Šiandien vakare mes minime žmogaus, kurio tėtis būrė partizanų būrį Skapiškyje, kuris pats buvo ištremtas į Sibirą, iš jo pabėgo. Vėlgi, tęsiasi mūsų laisvės troškimo tema. Sveikinimo žodžius tarė Laisvės kovų ir valstybės istorinės atminties komisijos pirmininkė Seimo narė Paulė Kuzmickienė, kuri susirinkusiems svečiams pristatė jautrę fotografijų parodą. Kvietė priminti sau ir kitiems, kad karo baisumai tęsiasi ir Ukrainos žmonėms. Mūsų broliams ir sesėms reikalinga visokeriopa pagalba. Bevažiuodama, žinoma, ir prieš tai vykdama pasidomėjau, kuo gyvena Skapiškis ir kodėl čia aš atvykstu. Žinau, kad į parodą. Apie ją reikia šiek tiek papasakot, bet kuo gyvena Skapiškis ir nepaprastai nustembu. Tai yra, na, miestelis, kurio pavydėtų bet kuri Lietuvos vietelė ar rajonas. Kai šitiek daug sutelkta kultūros, gražių žmonių ir pasirodo ne šiaip savo esančios Ukrainos temos, būtent Skapiškyje. Greičiausiai nebekartosiu tai, kas jau buvo pasakyta, kiek daug išgyvenimų mes visi patyrėme nuo vasario 24-osios ir su kokia susirgusia širdim buvom, na, nesukrėsta, nežinau, net susirgusia gal negerai būtų sakyti, sukrėsta širdim gyvenom ir gyvenom iki šių dienų, matydami, kokioj sudėtingoj, baisioj kovoj yra mūsų broliai ir seserys Ukraino ir kita vertus matom ir mokomės iš jų, kokioj jėgoj jie šiandien yra, priešindamėsi tai baisybei, kurią užkūrė Putinas su savo baisia kariuomenė. Visas širdim ir dvasia tapatiname su Ukrainos tauta ir mums tai leidžia padaryti mūsų pačių istoriją, mūsų pačių prieš 81 metus patirta tremčių dalis, užpuolimo okupacijų, dviejų okupacijų dalis, kurią mes įveikėm tik tai 90-aisiais metais. Ir mūsų laisvės kovotojai, laisvės kovų dalyviai, tie, kurie nepasidavė ir kilo į kovą po 45-ųjų metų tos okupacijos, leidžia mums labiau suprasti ir kokioj sunkioj situacijoje yra ukrainiečiai ir kokia yra svarbi jų laisvės kovotojų, dabar kovojančių Ukrainoje, kokia svarbi misija ir kaip mes šiandien visi kartu turim nastiprinti savo visuomenę, kad mes galėtumėm visi pasipriešinti tokiam blogiui, kuris taip pas mus nėra su fizinė jėga, bet mes matom, su kokia įtaka jisai braunasi ne tik tai Ukrainoje, bet ir visam Europoje ir visam pasauliu. Suprantu, jog vasario 24-oji buvo mums visiems ta baisinga žinia, kuri pranešė, kas atsitiko, kaip užpuolė Ukrainą, laisvą Ukrainą, Rusiją. Bet Tėvynės sąjunga jau nuo 2014 metų matė, kokie veiksmai vyksta Ukrainoje. Ir diena iš dienos kalbėjo apie Rusijos
agresija. Apie tai, kas yra Putino režimas ir kokių tikslų jis siekia. Tai nebuvo nutikimas tik tai vasario 24 dieną. Tai prasidėjo nuo 2014 metų. Ir labai svarbu, kad mes visada buvom su ukrainiečiais kartu. Niekad, jūs greičiausiai matot, mūsų tauta, mūsų visuomenė, vyriausybė, valdžia, ar tai yra Vilniui, ar tai yra Kupiški, ar tai yra Skapiški, yra visi kartu, ne tik širdim ir savo visa pagalba, kokia tik tai galima, kartu su ukrainiečiais ir širdingai trokštam padėti ir užbaigti karą. Ir ši paroda, šios labai liūdnos ir labai baisios akimirkos, irgi yra to karo paliudijimas. Nors manau, kad čia niekam nereikia tos žinios dar perpasakot. Bet tai nuotraukos, kuriuose mes galime dar kartelį permastyti ir pasižiūrėti, kokį siaubą išgyvena ne tik suaugę žmonės, bet patys pažeidžiamiausi. Tai yra vaikai. Ir štai, kuomet kilo idėja daryti šią parodą, Radvilė, Seimo narė, tuo metu buvo susilaukus dukrytės, jai buvo vienas kažkur mėnuo, bent keletą savaičių. Jos bendrai dukrytė gimė tuo metu, kai buvo bombarduota gimdykla Mariupolį, taip. Tai jos buvo gilus išgyvenimas, lyg tai džiaugiasi, be abejonės džiaugiasi dukra atėjusi į šį pasaulį, bet buvo labai skaudu matyti, kad Mariupolį tuo pat metu tos motinos, kurios labai laukia savo vaikų, lygiai taip pat kaip bet kuri mama, laukė to gimimo, turėjo bėgti nuo tos baisybės, griūnant pastatamo, kai kurios, aišku, ir žuvo, ir na, tai yra didžiulė tragedija. Ir dėl to, ir dėl visų kitų išgyvenimų Radvilė pagalvojo, kad tai, kokias mes gaunam tas nuotraukas, mes jas matom, aišku, viešojo erdvėje, bet tai, ką mes matom iš tos viešosios erdvės per vaikų akis, žinoma, tą labai sunku suvokti, bet vis dėlto apsidairyti ir pasižiūrėti ir galbūt priminti savo ir kitiems apie karo baisybės, bet ne taip sausai, o visada pagalvoti apie paramą, kurią mes galim net čia Lietuvoje būdami suteikti. Na va toks šios parodos sumanimas, jis labai jautrus, labai kiekvienam paliečiantis širdį, bet labai svarbus ir taip gražiai ši paroda žiūrisi būtent čia, prie šios jūsų sodybos, prie šios obels, prie šio koplytstulpio rūpintojėlio. Nepaprastai dvasinga, aš manau, kad Radvilė negalvojo, kad jos paroda nukeliaus labai gražų kelią, tokį prasmingą, kai žmonės dar ir tokioj aplinkoj, na, kad ir labai baisius dalykus, bet permastys, ir tai bus paskata, aš sakau, mes turim kiekvieną minutę, kai paliūdim, turim pagalvoti, o kaip mes galim prisidėti ir pagelbėti ukrainiečiam. Apie tuos gražius religinius ryšius, kuriuos jūs ir Geldona čia puoselėjot, ir kalbu apie ryšį su unitais, ir nuo to, ko mes pradėjom, tos gražios mišios čia Skapiškio bažnyčioje, tai tik noriu pasakyti, kad ir mes Seime štai tokį dalyką jau beveik apsisprendę padaryti, tai kitus metus minėti tą visą Lietuvos ryšį su unitais, su Ukraina. Kalbu apie šventą Juozapatą ir jo metus, kankinystės metus, prieš 400 metų, vienuolijos kelią pradėjęs Lietuvoje, bazilijonų vienuolyne. Šventas Juozapatas labai gražiai apjungė taikoje, sakykim taip, mūsų bažnyčias ir tą verta minėti ypač šiandien, kai mes, kaip ir prieš 400 metų, kartu su ukrainiečiais esam, na, petis petin arba esam broliai ir seserys. Kalbėjo klebonas Mikolajus Ruslanas Kozilkivskis OZM. Kaip padėkos ženklą jis daktarai Aldonai Vasiliauskienei įteikė Dievo motinos ikoną. Ši raz hočimo podiakovati, privitati pani Aldonu з святом ювілею музею. Dar nori mane pasveikinti ir padėkoti už muziejaus jubiliejų. І всіх жителів Скапішки з цим гарним подією.
ir visus Kapiškio gyventojus su tokia švente. Labai visada miela atvykti, pakvėpuoti tokiu grynu oru, ką nors suvalgyti skanaus. Але також на пам'ятку ми хочемо подарувати пані Альдоні ось таку ікону, яка називається чудотворна ікона Вільнюська Божої Матері, яку ми відновили у нашому українському храмі у Вільнюсі. Багато хто вже знає цю ікону. Норім подарувати тебе, базильйонай, ікона Дєво Мотинос су кудікю, kuri atnaujinta yra ir yra Vilniuje, Švenčiausios Trybės graikų apiegų katalikų bažnyčioje, ten altorius specialus jie yra. Malda Dievo Motinai yra bendra ir Ukrainos, ir lietuvių tautai. Kai tik atvažiavom, tai mes aplankėm pirmiausiai Dievo Motinos paveikslus, stebuklingą paveikslą Aušros vartų, Šiluvos, Šiauliuose. Отже, ми хочемо на пам'ятку подарувати пані Альдоні цю чудотворну ікону, щоб вона була і в цьому місці, і заохотити всіх нас і надалі молитися до Пречистої Діви Марії за мир на землі і в Україні. Дєво Мотинос чита ікона, кад є ча пошту музею, ir kad visi prisimintų Mariją ir melstųsi už taiką pasaulyje ir ypatingai už taiką Ukrainoje. Susirinkusius sveikino Tautinių mažumų departamento prie vyriausybės direktorė Vida Montvidaitė. Tautinių mažumų departamentas tai yra institucija, kurie bendradarbiauja ir daugiausiai dėmesio skiria Lietuvoje gyvenančioms tautinėms bendruomenėms. Tačiau kartais pasitaiko, kad mums tenka bendrauti ir su lietuviais, su žmonėmis, kurie savo profesiją, savo pašaukimą skiria kokios nors kitos kultūros, kalbos, religijos pažinimui. Profesorė Aldona Vasiliauskienė kaip tik yra tas įdomus variantas, kada žmoguje susitelkia dviejų šalių, bent jau dviejų istorijų pažinimas. Profesorė buvo mano dėstytoje ir tikrai dėstė ne Ukrainos istoriją, dėl to buvo įdomu stebėti ilgą laikotarpį, kaip ta jo specializacija išsiplėtė ir kaip apdovanojo Lietuvai. Koncertinę programą pristatė Vilniaus ukrainiečių bendrijos jaunosios solistės vadovė Tatjana Morgun. Мою країну рідну неньку мати,
хто захотів навік сколіну стати і не схилити голови. Для неба, сонця і трави благословив розгублену годину, мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З моєго серця мальва проросла і кров'ю зацріла. Не плач же, рідна, ти ж, бо не одна, багато мальв засіяла війна. Вони шепочуть до тебе восени, засни, засни. Po koncerto mokytoja Nijolė Bagdonavičienė papasakojo apie Skapiškio mokyklos ryšius su daktare Aldona Vasiliauskiene ir jos plėtojama veikla. Taigi nuo pat daktarės įsikūrimo šioje sodyboje mums su mokykla užsimezgė labai glaudus ryšys. Atsirado dar viena edukacinė erdvė, kur mokiniai ir mokytojai ir tėveliai galėdavo dalyvauti vairiuose susitikimuose, pažintinėse ekskursijose ir daug, daug sužinoti apie Ukrainos kultūrą, religiją, papročius, išgirsti ukrainietišką kalbą, dainas ir netgi giesmes. Dar vienas svarbus dalykas, kad daktarė yra parašęs labai daug knygų, tai dvi iš jų mums teko garbė pristatyti. Jeigu tos knygos būdavo pristatomos Ukrainoje, įvairiuose Ukrainos universitetuose, bibliotekose, tai pavyzdžiui, apie seserį Rafailą mes pristatinėjom Lietuvoje, mūsų mokyklos komanda pristatinėjo labai daug kur. Ir Šiauliuose, ir Šiaulių rajone, Bazilijonų miestelėje, ir Utenoje, ir Skapiški pačiame. Turėjom tokią garbę prisiliesti prie jos darbo ir labai gražiai pristatyti tą knygą. Dar viena knyga, kur buvo straipsnių rinkinys, irgi pristatė mūsų mokytoja net Seime. Pirmoji mokytoja, bibliotekininkė Regina Stanienė, kuri pirma šioje srityje pristatė knygą, skaitydama pranešimą Seime. Ir tai buvo ne paskutinis pranešimas. Tai visa tai yra Aldonos daktarės dėka. Mus fiksavo akila daktarės Aldonos akis ir ranka, kuri viską fiksavo, kuri viską rašė ir apie mus sužinojo tiek Lietuvos periodikoje skaitantys žmonės, tiek respubliko, tai tiek užsienio. Ir taip pat ukrainiečiai žinojo, kad yra čia toks Skapiškio miestelis, kuriame kalbama ir bendraujama su jais. Tai visa tai yra užfiksuota šitoje storoje knygoje, kurios pristatymas buvo visai nesenai Kupiškio viešojoje bibliotekoje. Be galo gražus, jaukus, emocingas renginys. Ir čia, kada vartom šitą knygą ir kai vis kartas nuo karto matom Skapiškio mokyklos vardą, mūsų pavardės užfiksuotas, parašytas, gaunasi be galo malonu ir džiugu. Po renginio pulkininko Prano Saladžiaus Šaulių 9-oji rinktinė kvietė svečius pasivaišinti kareivišką košę ir arbatą. –
Jums nereikės keliauti į istorinės vietas, kad gyvai pažintumėte senovę. Istorija pati atkeliaus pas jūs. Liepos 6 dieną Kupiškio miesto aikštėje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bajoras ir kryžiuotis įkurs tikrą mažą viduramžių karo stovyklą. Pastatys ekspozicijos stendus su viduramžiškais ginklais ir šarvuote, iškels heraldinės riterių vėliavos. Ekspozicijoje naudojami atkurti ginklai, skydai, šarvai ir vėliavos. Riteriai papasakos apie riterių kasdienybę, pareigas ir teises, supažindint su viduramžiškų ginklų valdymo ar kautynių technika. Išsamei papasakos apie kiekvieno ginklo panaudojimo ypatumus. Edukacinės programos dalyviai galės pasimatuoti šalmus ir šarvuotę, pakilnoti įvairius ginklus ir skydus, pajausti jų svorį. Na, o riteriškų žaidimų metu pajusite ir geriau suprasite 14-15 amžiaus kario kasdienybę. Liepos 6 dieną, 10 valandą, Kupiškio miesto aikštėje. Nepramiegokite! Subatėnai ir svečiai buvo pakviesti į tradicinę joninių šventę vasaros žiedai, kuri vyko Breivės pušinėlyje. Dainavo Subačiaus padalinio mišrus vokalinis ansamblis Viešinta, merginų vokalinis ansamblis Smile, Irena Jėčiuvienė ir Dalia Virbickienė. Čigonišką šokį pašoko jaunimo šokio studija Amazing, muzikiniais kūriniais šventę papušė vaikų instrumentinis ansamblis Mixas, jaunimo muzikos grupė Five Like One, kaimo kapela Ciongas. Pasvalio kultūros centro Gulbinėnų skyriaus liaudiškos muzikos kapela Subatėnams atvežė ne tik meninę programą, bet ir dovanų geriausiams šokėjams. Netruko ir įvairių žaidimų. Joninių dalyviai daužė podynę, traukė virvę, mėtė vandens balionais ir kita. Vaikus linksminų ir burbulų šou dovanojo dideliu baltų meškinu persirengęs animatorius Daugvidas. Įspūdinga ugnies šou dovanojo Kupiškio jaunimo centro ugnies žonglieriai, joninių šventę vainikavo varduvininkų, jonų ir janinų pasveikinimai ir šventinė diskoteka. Saulėta birželio 24-osios vakarą vyko tradicinė šventė joninė saulėtoje Alizavoje. Skambės dainas dovanojo Alizavos padalinio pop grupė Saulės skribėlė, vadovas Almantas Totoris, Kupiškio kultūros centro duetas Lingo vadovė Inga Baniulienė, Panevėžio rajono kapela Subjektinė vadovė Asta Vickienė ir tikros muzikos fabrikėlis Nešpėtni bernai. Jonai, Janinos ir Rasos buvo apdovanoti vainikais, kuriuos nupynė Alizavos bendruomenės moteris. Vėliau laužo šviesa nutvieskė padangę ir vyko diskoteka, kurią vedė didžėjus Kajus. Renginį vedė kultūrinės veiklos vadybininkė Sandra Guginienė ir kultūrinės veiklos organizatorė Rolanda Užtupaitė. Joninių šventė magiška žiedo gale Kupiškėnus sukvietė prie Kupiškio piliakalnio. Joninių šventė magiška žiedo gale Kupiškėnus sukvietė prie Kupiškio piliakalnio. Kad magija sklandė ore, juto visi. O kaip gali būti kitaip? Dangus kaip užsakytas, tikros vasaros šiluma ir trumpiausios nakties magija. Renginio metu vyko Kupiškio turizmo ir verslo informacijos centro organizuota mugė. Žiūrovai turėjo galimybę nusipinti vainikus pas vainikų fėjas iš Kupiškio viešosios bibliotekos, dalyvauti sportinėse veiklose, kurias organizavo Kupiškio kūno kultūros ir sporto centras, bei išbandyti laumių magijos ritualus. Vaikų pramogoms buvo pastatytas batutas. Renginį režisavo ir vedė Kupiškio kultūros centro režisierius Gedmantas Juozėnas. Ši šventė yra ypatinga savo tradicijomis bei senovės laikus menančia istorija. Joninių tradicijos turi labai senas ištakas. Jos buvo minimos dar prieš mūsų erą, tik tuomet jos dar nesivadino joninėmis. Senovėje joninės buvo vadinamos rasos švente arba kupolinėmis ir švenčiama ne Jono vardo diena, o saulėgrįžos diena, kuri buvo švenčiama birželio 21-ąją.
Tokia šventė, kokią mes turime dabar, susiformavo įvedus krikščionybę ir buvo pradėta švęsti Birželio 24 dieną per Jono vardadienį. Tik noriu priminti, kad šiomis dienomis suplonėja riba tarp pasaulių, o tai reiškia, kad ir ano pasaulio būtybės suaktyvėja. O dažniausiai sutinkamos būtybės Kupiškio apylinkėse yra laumės. Ir jos nebūtinai gali būti gerai nusiteikusios. Jeigu kartais sutiktumėte negerai nusiteikusią laumę, tai žinokite, kad jos bijo lino žiedo arba geležinių daiktų. Netikėtai pasirodžiusios bauginančios išvaizdos laumės, suradę pamestą rankraštį su jaunystės eliksyro receptu, viso vakaro metu užsiėmė eliksyro gamybą. Mes už rankų susikybę apkeliavome daugybę jūrų, marių ir krantų, kol suradome kur tu. Mūsų burtės stebuklingas, pasimetęs nelaimingas, ir rytmečio gaidgystės sugražinsi mums jaunystę. Tris sykius pirmosios garbei, tris sykius antrosios garbei, tris sykius visoms kartu. Aplink, aplink, ratų, ratų, užkursim katilą mes kartu. Aplink, aplink, ratų, ratų, užkursim katilą mes kartu. Kūrėm sesę dar garsiau. Velnės rūtužė, velnės avinas, velnės katė, velnės lapinas. Velnės dar žirga širmas. Koks ingredientas pirmas. Melodija meilės pasileidusios kasas. Laumėms talkino trys dvasių būriai – kolektyvai iš skirtingų Lietuvos kraštų. Kupiškio kultūros centro vokalinis ansamblis Garsų Rasa, vadovė Inga Baniulienė. Susirinkusius į šventę nuoširdžiai pasveikino Kupiškio rajono savivaldybės mero pavaduotojas Eugenijus Cecevičius. Malonu matyti tiek daug šypsenų. Ir pats aukščiausias lėmė tai, kad šiandieną yra nuostabus oras ir puiki šventė. Tai sveikinu visus. Joninės, Rasos, Saulėgrįža, tai šventė, kurią nuo seno lietuviai šventė. Ir tos tradicijos yra puoselėjamos ir šiandieną. Džiugu, kad mūsų kultūros centras tas tradicijas puoselėja, teikia jums tą džiaugsmą pačią gražiausią vasaros šventę. Tai sveikinu Jonus ir Janinas su šia švente, su vardo diena, linkiu ko geriausios kloties. Būkite sveiki ir laimingi. Kaip vaikas basas. Aš jau saulėtėkį rasau, šimtai saulėtėkių pro šalį. Nuskrėjo pievomis tačiau, o maža narasos lašelė.
sveikius pirmosios garbei, sveikius antrosios garbei, sveikius visoms kartu. Sparčiau ugnie liepsnok, liepsnok, o juodas katilė putok. Sparčiau ugnie liepsnok, liepsnok, o juodas katilė putok. Ačiū darbus mes toliau, kad užbaigtume greičiau. Tris kart katės sukniaukė. Tris kartus ežys pravirko. Reikia garpija greičiau. Šokim seserys ratu. Pilk katilą nuodų. Greičiau daugiau nuodų. Pilk, pilk, pilk. Pamatinė. Tu po sieną. 31 dieną. Naudėj gliaumą kaukdama, dėkį katilą pirmą. Arčiau ugnė liepsnok, liepsnok, o juodas katilą putok, putok, putok. Kol buza dar neatvėso, kiškit jons gyvatės mėsą. Koja driežo ir varlės, pilna šikšnio ir pelės. Salamandros kiškit akį. Gelonį angės dvi šakį. Šuns liežuvį ir kelias. Apokėno plunksnelės. Pilnas galios pragaištingos. Virki vyralė burtingos. Nes arčiau ugnė liepsnok, o juodas katilė putok, putok. Pasakyk man sesuo, puodą dar užpildyt kuo. Rašo rankrašti šitam, kad vainikus pint jonam. Ir uždėti ant galvos, lygi brėkštančios aušros. Tasos. Janės ir Jonai, susirinkite čionai, kas nevainikuoti bus. Dvasios, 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 tos piktos bus labai, labai. Jonai, dvasių pabijokit ir pas mus greičiau ropokit. Ateikite visi Jonai, kviečiame jūs visus čionai, paskubėkite ropokit. Ar nėra kūpiškį Jonų, Rasų ir Janių? Ar nėra? Nu, kūpiškį. Ar nėra? Jonų, Rasų! Aikškite čia visi, paveskite greičiau Janiną. Tai vainytais įdabinas. Viskas jau, ar visi? Pasigailėsite, kas netėjote. Ar visi jau susirinko? Ar nei vienas nepradingo? Pažiūrėkime atidžiai, ar tikrai visi Jonai? O dar vieną atvedam. Dėkit laumės, radau dar vieną rasę tokią kažkokią. Truputį atvesiu, va čia stokit gerai, dabar nežinau, ką su jumis darys. Velnės avinas! Velnės avinas! Velnės katė! Velnės katė! Velnės lakinas! Velnės katė! Velnė palaukus, vaikyk! Vasios jai palankios bus. Ir sen gražios kaip drugeliai. Dėkime vainikus ant šitų jonų, rasų ir jedinų galvelių. Užbursim šitą vainiką. Nebijok, nebijok, čia vainikas stebuklingas. Vainikas labai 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 sveikotas ir laimės tam atneš. Alkantis vainikas. Kitas vainikas. Va, kokia graži jauna Janytė.
Neįtikinė ši mergytė vardu Jaunė. Ką greičiau apsiženytų nuo pasirodymo. Pati gražiausia turi. Kas tau davė tokį vardingą vardą? Čia mama. Senelei. Senelei, nu, būk laimingas pasiek didelis. Būk sveikas, būk laimingas. Vainykas, kur tas vainykas? Jis pabėgo. Janinu, Janinu, nuostabi graži damo. Valančios drąsios atnešta jai. Susirinkusius smagiomis dainomis linksmino Panevėžio rajono Tiltagalių kultūros centro Geležių padalinio populiariosios muzikos ansamblis Varsa, vadovė Jovita Barolienė. Velnės avinas, velnės katė ir velnės lapinas. Kas toliau? Ai, sesuo, skubu žiūrėti. Kokie svečiai? Prašo rankrašti šitam, kad gėlių dar reikia tam. Dvelksmo šilto vasaros, kaip iš babos pasakos. Reikio klausimų išties, varsos dvasios mums padės. Sesę, kada sueisime, sueisime saugroj, lietuj ir spytoj darganoj. Kada grumtynės baigtos bus, kai viens laimės, o kitas žus, kol neaptemo dar dangus. Šoka ledas lyg košėlė, nejaučiam tamso šešėlių, mes paskendę savo laimį ir nestingdo mūsų baimį, o diena seniai jau baigė, šistos danguje mums žvaigždė, naujo ryto ko sulauksim, mes nakties nakreiks keliausim. Šventėje taip pat dalyvavo Pasvalio kultūros centro Daujėnų skyriaus liaudiškos muzikos kapela Smiltelė, vadovas Modestas Samulėnas. Einam, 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 sesė pilk nuodų greičiau, kad tik katilas tvirtų. O kaip virš katilas ir šokim seserys ratu. Tris sikius pirmosios garbei. Tris sikius antrosios garbei, tris sikius trečiosios garbei. Arčiau ugnie liepsnok, liepsnok, o juodas katilė putok, putok. Pasiruoškite greičiau, greičiau, gal prie pabaigos mes jau. Asesuo, palauk dar reikailės sulaukti. Sakyk, skaityk, ką reik puodant dar dės. Drakono žvynoj, drakono žvynoj!
Tirštas vyralas jau verda, kiškis karnas leopardo. Seseris greičiau, šokim seseris kartu, greičiau, greičiau, mes parčiau, mėlėpsnok. Kuodas katilė puto, pilkite kraujus babūno. Pilkite, pilkite, įpilkite sesės, aš negaliu, laikau mikrofono. Zaglytes nebūna. Pilkite, pilkite, kiaujas krauja. Kuris ėdė naują savo šeimą. Įliepsnas. Meskis žmogžudžio jėknas. Oi. Ar viskas, ar dar reikia? Viskas jau. Reikia mums dar vieno daikto. Tegu sesuo paskaito. Baisiai retas daiktas šis. Nežinau, ar jį kas ras. Kad senatvę pradangintų. Kad jaunystę sugražintų. Kad graži vėl būtum tu. Kaip gėlė tarp dilgelių. Ir mes paparčio žiedą. Neturim, neturim. Kol dar vyčiai negėda. Žiedas joninių naktį, nors ir pakely. Bet gali pasirodyti tik tai žmogui. Čia blogai, labai blogai. Pačios mes surasti negalėsim. Reik prašyti mums žmonių. Žmonės mums tikrai padės. Kas vadinatės jonais? Ar bet kokiais kitais vardais? Greitai bėkit ir ieškokit. Ir tik nieko nebijokit. Gundys jūs visokios dvasios. Piktos, piktos, ilgos asos. Jūs tampys už tų kasų. Bet nebijokit, nebijokite. Bet jei jų neišsigasit, šitą žiedą greitai rasit. O suradę, jį mums neškit. Mes kolingos jums neliksim ir su dovanom sutiksim. Laimės išminties ir turtų, iš paparčio žiedo burtų. Žiedas pasirodys kam? Nuotaika gera bus kam? O kad nuotaika gera, jūs lydėtų šią nakčią, iškvietėm dvasės smiltelės, tegul groja visą kelią.
Orientacinių varžybų metu buvo surastas paskutinis ir pagrindinis eliksyro ingredientas – paparčio žiedas, kurio dėka laumės užbaigė eliksyro gamybą, atjaunėjo ir tapo gražios lyg angelai. Prisikius antrosios garbė, prisikius visom kartu. Tačiau ugnėm liepsno, o juodas katilė būdo. Tris kartus apsuk ratu, jausi, kad burnai kartu. Spjauki tulžį tą į puodą. Pamatysi dūmą juodą, iš paskos įmeski žiedą. Ir žiūrėk, kur jis nurieda. Atsilyginta jums bus, o dabar jums reik užkeikti šitą klaikę košę. Arčiau ugnėl liepsnok, liepsnok, o juodas patirė būtok. Kvapni šitą košą. Nu, tos marvės tu netapalpsti? Jos tikim sesės, kuos pavuostas, kad apsirė jaunų. Thank you.
Gražios, bet už grožį šitą ir už visą gėrį kitą turim padėkoti žmonėms žiedą mums suradusiems. Dabar jūsų nepilsim, turtais mes jūs apipilsim. Jeigu gausit pinigų, tai dėl mūsų pastangų. Jeigu derlius geras bus, tai prikišom mes nagus. Jeigu jausitės laimingi, būkit tik tai mums dėkingi. O dabargi, mielos sesės, tegul mūsų šventė tęsės. Turime gražių berniukų, kurie su mumis padūktų. Koncertą vainikavo muzikos grupė Elnio rago miškas. Nieko nėra, tik tas pamirštas veidas rudens. Supėsiu rankų, vyną nuleis, raudonis nundažo akis. Vieno balsą įsiklausyk, jisai tuo, kai veik su manim. Vakarą užbaigė diskoteka, kurią organizavo Kupiškio jaunimo centras.
šventės rėmėjai Kupiškio bitininkų draugija, Darbo partijos Kupiškio skyrius, uždaroji akcinė bendrovė Agrojevai, uždaroji akcinė bendrovė Veliseka, Alvydas Ličius. Renginio informaciniai rėmėjai Kupiškėnų mintys, Rokiškio sirena ir Kupiškėnų studija. Laumių vaidmenis atliko Kupiškio kultūros centro darbuotojos. Čia darai deginis? Taip. O, koks fainas. Labas. Kokia veislė? Čia japonas, šyba. Vardas Oskaras, būk pažįstamas. Labas, Oskarai. Tai visa laimė, kad mažas, o tai būtų koks Kaukazo aviganis, ane? O, geras čia tavo tas jokelis. Beje, Kaukazo nuotaika netrukus po Kupiškį pasklis. Kaip? Kada? Kai švęsime Liepos 6-ąją Lietuvos valstybės dieną, Kupiškyje koncertuos vokalinis ansamblis iš Sakartvelo Suliko. O, tai kaip faina. Būtinai ateisi mane, Oskarai. Taip, ateisi. Geras tavo sprendimas. Taip. Už tai tu nusipelniai Oskaro. O, aha. O geras truputėlį pasauk, kok aš įkrautu. Gerai, gerai. Liepos 13-16 dienomis organizuojamas pleneras Vasaros mozaika. Liepos 13 dieną, trečiadienį, 10 valandą, Liaudės meno studijoje Židinys, Vilniaus gatvė 4 Kupiškis, tapybos užsiėmimas. Liepos 14 dieną, ketvirtadienį, 10 valandą, Kupiškio etnografijos muziejuje, sodų rišimo užsiėmimas, vedančioji Ilona Mikulėninė.
Liepos 15 dieną, penktadienį, 10 valandą Kupiškio etnografijos muziejuje keramikos užsiėmimai. Vedančioji Genutė Švalkutė Vaičikauskienė. Plenero uždarimas Liepos 16 dieną, šeštadienį, 12 valandą. Liaudės meno studijoje židinys. Dalyvių skaičius ribotas. Registruotis telefonu, kurį matote ekrano apačioje. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.